For sure, it's not the way how we wanna play. So, but after those two games, when we were tragic on Sunday, a little bit better against Mažeikiai, we made some step forward, but still, we have a lot of empty minutes without aggressiveness in defense, without control the rebound, without running. So, if we wanna be more competitive, if we wanna reach our goals, we must work more minutes on the court on those basic things. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sako, aišku, kad norėjom žaisti ne taip. Buvom tragiški sekmadienį su Wolves, šiek tiek geriau atrodėm su Mažeikiais, pažanga yra. Bet jeigu norim būti labiau kompetitingi, turim dirbti daugiau aikštelėje visas 40 minučių. When I see the schedule, upcoming game against Rytas, then Žalgiris, against Rytas, Neptūnas, tough schedule. Yes, of course. We will play. I mean, against those great teams. But you know, we must be ready. And only thing what we can do now to be ready for next practice. For next practice to be ready on the game. Klausimas buvo apie sunkų artėjantį tvarkaraštį. Treneris sako, žinoma, laukia sunkus tvarkaraštį, žaisim su tikrai gerom komandom, bet turim būti tam pasiruošę ir turim ruoštis iš pradžių gerai treniruoti. George and Dovis is out. What the situation of these two guys? Still not clear. If I would know something, I would tell, but still not clear. Klausimas buvo apie Gagičiaus ir Bučkauskas situacijas. Treneris sako, kad vis dar neaiškios situacijos, jeigu žinotų, pasakytų, bet dar neaišku. Manau, su tokia gynyba, kur šiandien parodėm, tai tas rezultatas nėra didelis, bet aš noriu žinot, kaip sakant, visą laiką, gal, nežinau, tas sakiau, kad mes dar esam realiai rugsėjo mėnesio pasiruošime, nes daug žaidėjų tikrai yra daug tokių dalykų, kur da vieni kitų nesupranta, tai tas dalykas blogai, kitas dalykas, nu, mes ruošiamės rungtynėm, išeinam apšylimą, pasako prieš pat rungtynės, kad Formulavičius negalės išėjęs nugarą pastempė prie apšylimą. Pradedam žaisti, lyg tai mūsų antras aukštas pradeda gerai žaisti, kirkšnį pastempė. Jo gėl ateina trenerį, negaliu, nu aš sakau, nu, kažkas nežinau, man čia šiais metais persekiojo kažkokia nelabasis kažkoks paskui mumi čia vaikšto, nes, nu, žiūrėkit, nu, žaidžiam mums sunku. Iškrinta žmonės, Formanavičius iškrinta, skaitykit. Vis tiek tas žmogus yra žmogus, kur mūsų komandoje daug darbo dirba ir gynybo ir viskas iškrinta. Šiandien mūsų didelis antras, kuris tikrai įėjimas jau neblogas buvo. Sakau, tas pats, aišku, gale ten, tai sakau, nu, mums labai sunku. Labai sunku atvažiavus į rungtynės, rungtynių metu keisti žaidimo planą. Labai per daug. Mes nesam tokio didelio meistriškumo komanda, kad mes netenkam dviejų, kad ir didelio. Ir mes kaip žaidėm su Vilkais be vieno centro, atsimenat, tai mes važiavom į ten ir ruošėmės ten žaisti, kad jo nėra. Žaidėm, čia žinojom, kad Mičko nėra, žaidėm, žinojom taip. Šiandien mes buvom irgi ant Formanavičiaus pasiruošę, yra tikrai daug tokių dalykų. Ateina pagrindinę tau šaką nukert. Tai sakau, tikrai labai, labai sunku ir aš manau ten, jeigu ne vienas tas momentas toks, kur pridėliojo mums iš krepšio, iš po krepšio pridvarė, tai sakau, mes dar laikėmės ir aišku, sakau, pabaigsiu nuo to, kur pradėjom. Nu, nežinau, žiūrėsim video, bet mes šiandien, nu, gal kokie 16 taškų gavom iš pokrepšių, kur iš vis vieni, tai aš vėl gal, kad nauji žaidėjai viskas, nu, bet nu, negalima taip, negalime taip sau leisti. Mūsų komanda nėra tokia stipri, kad mes galim leisti savo tokią prabangą tiek taškų. Viskas lygtai susitvarkėm, nėra ten, ir sakau, neprimėtė jie ten milijonus ir Sirvidį atrodo užsidarėm. Ir tas Orelikas ten, tuos įskyrus kelis tritaškus tokius, viskas kaip ir gerai, bet manau, kad aš tai galvojau, kad ir tų jėgų pritrūkom. Komandos naujokas, Geratas debutavo, kurį laiką jau buvo su komanda, pirmosios jo rungtynės, kaip tas pirminis įspūdis? Aš pirminis pradžioj gal buvo toks truputį blogesnis, bet paskui normaliai, bet esmė, nu suprantat, jis atvažiavo realiai, nu, galima sakyti, be formų žmogus. Pilvų? Ką?
Su pilvu? Nu va, pilvukas yra, matyt, patys. Reiškiasi vienas dalykas. Antras dalykas, jis toj sistemoj, mes čia įvedinėjom tuos derinius, viską, da, gynybo, nu, tai pagal, suprantat, pagal ką skaičiuot, pagal ką, žiūrėjant, žaidžia 24 minus, 11 taškų, 11 efektyvumas. Nu, kaip sakant, 5, tai per daug klaidų 4. Suprantat, tai aš manau, aš tikiu, kad jis eis į priekį. Aš taip ir planavau, kad jis turi ant balandžio mėnesio kažkiek pradėti eiti į tą žaidimų ritmą, jis pirmos varžybos po pusės metų, oficialius. Tai nėra taip lengva. Žinot, jis tos Lietuvos krepšinio irgi nežino, ten visose šalyse yra specifinis pas mumis padėjimai, ten kitur, nu, greitas labai žaidimas, tai sakau, reikia priprasti ir prie to lietuviško krepšinio. Tai aš manau, kad čia taip tikrai nėra, kad tikrai blogas, aš nepasakyčiau, kad tikrai, ir jūs pasakytų, blogas labai pasirodymas, tikrai nėra blogas pasirodymas.